šiam pasauly visko būna. Atsimerki vieną rytą ir dairaisi, ar čia juoktis, ar čia verkti, nežinai. Kas mylėta, kuo apikėta, lyg žalių lietum nulyta, ažolais vijokliai virta, o vijokliais ažolai. Kas mylėta, kuo apikėta, lyg žalių lietum nulyta, ažolais vijokliai virta, o vijokliais ažolai. Pelkės giriomis pavirto, pelkė pievos ir šiloje, saulės vėjo savo rankų vakarykščių valandų. Rodos nieko nepažįsti, o galbūt nepažinoje, o gal vandenį ir duoną vadini kitų vardų. Rodos vadini kitų vardų. Tavo namo pamatai. Šiam pasaulį visko būna, šiam pasaulį bus dar visko, tiek labai dėl tų dalykų atsimerkęs pamatai. Šiam pasaulį visko būna, šiam pasaulį gerbiami vyrai, leiskite duoti aukštą penketuką. Pam, nu nuostabu. Marija, aplodismentai, nuostabu, Gediminai. Wow, Kęstuti. Vyrai, fantastika. Ta daina, iš tikrųjų, aš nežinau, žmogaus, kuris kažko nejaustų arba su kažko nesietų ar negalvotų, ar ne, kažko dainuodamas kartu šitą dainą. Aš dainavau, iš tikrųjų, vyrai, labai smagu. Toks atsimerk, Kalėdas. Atsimerk, Lietuvos balsas. Gerai, kad niekas negirdėjo. Šviesu tams, šviesu tams, šviesu tams. Tikrai, diena naktis, diena naktis. Na, tai Rolandai, jeigu dainavai kartu, tai pasakyk, kokios klaidos buvo? Man atrodo, nebuvo klaidų. Aš manau, kad buvo nuostabi energija, buvo šypsena, buvo nusteikimas, padavimas. Aš tai negaliu, žinok, nu, ką aš galiu? Rolandai, sakykite teisybę, auksų nebuvo. O turėtų būti? Ne, buvo auksinis, viskas labai gerai. Aplodisim. Mano pusės buvo. Va, va tai va, tokia čia vyksta kova. Kęstutis sako, iš mano pusės buvo auksinis. Taip. Kiam 8 metai būt numeris vienas ir reikalų. Taip? Yeah. Va taip. Gediminai, na, ką mes čia sprendžiam iš tikrųjų? Nenuvertinkim savęs, mes turim nuostabius mokytojus, kurie mus įvertins. Mantai, kaip jums pasirodymas? Kažko trūko? Aš visą laiką galvoju, ar man kada nors praeis jaudulys lipant į sceną. Nu, vat, aš kažkada noriu vat, užaugti tokio lygio būti, kad niekada nebesijaudinti lipant ant scenos. Ir aš matau, kad suaugę vyrai, nu tikrai pažengę vyrai, ir jaučia jaudulį būnant ant scenos. Ir tai man veda į tokią nusiraminimą, kad kitaip nebus. Kad aš irgi, kai būsiu tiek tokių metų, man išliktas jaudulys, kad aš susijaudinsiu, susipergyvensiu, suklysiu, kažkas pakiš man koją, tik tais dėl toli jaudulio. Ir tai yra labai žavu, tai yra labai natūralu ir šitas pasirodymas. Man atrodo, man tai, žinok, su metais bus tik blogiau ir blogiau, jeigu ką. Rimtai. Rimtai? Rimtai. Tai reikia, kol nevėlu, pagalvoti apie kitą karjeros pasirinkimą. Kol jaudulys dar kažkaip tvarkomas, po to bus labai sudėtinga. Man taip pat, man taip nuojauta sako. O ką dar sako nuojauta? Jeigu reikėtų, Inga, tau rinktis dabar, su kuriuo moteriška intuicija tau liepų keliauti toliau?
Man patinka, kad, atsiprašau, labai, man patinka, kad Gediminas toliau. Jisai toks jausmas, kad jis nebeklausys to. Man patinka, va čia taip reikia gyventi. Ponios čia labai, man labai gražu, žinai. Labai gražu. Gediminas toliau kaifuoja. Duokim jam triukšmą. Lagimės žmogus mėgaujasi. Taip. Labai gerai. Toks, kur jūs pakalbėkite, o aš tą. Ne, jeigu galiu praleisti tą pagirų dalį, kad jūs šaunuoliai, kad vis tiek viskas yra labai gerai, kad ačiū, kad buvot, kad jūs esat jau dvikovo etape, jau labai daug ką nurungėt. Jeigu šitą dalį galiu praleisti, tai pasakysiu tik vieną dalyką, kad iš esmės pasirodymas tikrai nebuvo tobulas, čia dar būtų ką veikti ir matau, kad Kęstutis žiūri Gediminą, tarsi čia kažkokia gal buvo Gedimino klaida, bet čia ir yra dvikova. Partnerio klaida yra tavo klaida. Ir čia ir yra šita rungtis tuo sudėtinga, kad jūs esat visi viens su kitu taip susiję, kad jūsų abiejų pinigai yra tam pačiam banke. Todėl pasirodymas yra bendras. Ir šiuo atveju sakau, kad giriu jūs. Truputį yra už ką barti, bet tik truputį. O jeigu reikėtų rinktis vieną, tai aš jau iš ankstesnių etapų turiu širdį pasidėjusi kamputyje Gediminą. Atsiprašau. Ačiū, Ingutė. Šunotė. Kaip tokia gera mokytoja, truputį pabarė, bet dešimtuką parašė tokį. Justinai, kaip tau pasirodymas? Man buvo labai gražu žiūrėti. Aš žiūrėjau į tos, jūs abu ir aš mačiau iš tikrųjų. Matėj mūsų tavim? Taip. Aš šiandien su visko sutiksiu, ką sakysi. Bet aš mačiau iš tikrųjų tą kovą, nes aš matau, kad yra įtampa tarp jūsų ir man tas labai patinka. Ir tas padėjo ir buvo labai įdomu žiūrėti, stebėti, kaip vienas kitą, ar tai pastebėt, ar tai patempėt, pastumėt, atrodo vienas kaip bokso ringė. Bet šiandien iš tikrųjų aš turėjau favoritą Gediminą, bet po šito pasirodymo aš rinkčiausi Kęstutį. Ačiū tau labai, Justinai. Pasiskirstė. Pasteliojo labai gerai, daugiau truputėlį intrigos įnešė. Monika Marija, ar tai ką nors keičia tavo galutiniam sprendime? Iki pat šiol, per visas repeticijas, per visus susitikimus, aš vertinau tą žmogų, kuris buvo labiausiai susikaupęs, labiausiai pasiruošęs. Tai buvo Gediminas, jisai visą laiką ateidavo su tokia ramybė veide. Kita vertus, labai, labai didžiulis privalumas atlikėjui yra susikaupti ne tik per repeticiją, bet ateiti ir padaryti tai teisingai tą lemiamą momentą. Tai labai, labai norėčiau paploti Kęstučiui čia. Jūs šiandien visą dieną labai jaudinotės, bet jūs atėjot ir padarėt taip, kaip aš paprašiau. Aš džiaugiuosi, kad jūs mane išgirdot, ne tik mane išklausėt šiandien. Monika Marija, į tolimesnį etapą, tiksliau į finalą, keliauja. Su labai, labai dideliu avansu ir labai dideliu pasitikėjimu noriu toliau keliauti su Gediminu. Ponios ir ponai, Gediminas kitame etape, Gediminai, jums didelis penketas aukštai viršų. Skubėkit ruoštis, Gediminai, jūsų dar laukia rimta kova.